Nu, dabar pirmoji tikrai diena į sporto salę, jau normaliai pasportuot. Ryte suvalgiau avižų, bananą, išgėriau proteino kokteilį, 40 gramų dar riešutų sviesto. Bet prieš tai reikia užsukti į Varlę ir pasiimti savo tripodą. Gerą dieną. Užsakymą atsimti. 1, 2, 3. Ačiū Jums, gerą. Pagaliau galėsiu patogiai sporto salį filmuoti. Nu va, mano tripodas. Gerai patogus toksai. Žymiai didesnis, negu šiaip mano tas tikas paprastas. Ir patogai visai bus pasidėta ant žemės. Šiandien ketvirtadienis, tai darau krūtinę ir pečius ir truputį preso. Šiaip čia mano senoji sporto programa, naujosios, patingėjau darytis, tai nežinau. Šiaip daug pas mane matosi krūtinės, nugaro krūtinė, nes kojų daug nereikia, tai pabandysiu pirmas porą savaičių dirbti su senaja programa, po to žiūrėsiu, ką reikia tobulinti. Dabar krūtinė, pulloveris. Kiek darydavau, maždaug su 45 aš spaudimą darydavau. Dabar vos 17. Žodžiu, beveik viskas daugiau negu dvigubai sumažėjo pas mane. Štango spaudimas 105, pakartojimo 8, tai manau dabar užteks man 50 kg. Vis tiek nereikia persiplėšti, tai geriau po truputį pakelsim tą 100, bet dabar 50. Kai prieš 5 metus pradėjau sporto salę sportuoti, tai mano irgi pirmieji svoriai buvo 50 kg su štanga. Padarau 6 atsispaudimus. Žiauru, 6 atsispaudimai. What the fuck? Aš tikrai nusilpau. Po žiauri ilgo laiko pradėjau vėl pirmą kartą jausti pečių galą. Nes pečiai tai iš viso visiškai supliuškia. Ir ypač galinė dalis. Priekinė dalis tai būtent persintirpas. Plankas tai man yra vienas sudėtingiausių pratimų. Nelabai mėgstu jo, bet labai gerai. Realiai, visas kūnas dirba. Paimsiu gertuvę naują. Kokį čia turi? Nes supranti, aš savo sudražiau per kelionę gertuvės. Dabar tau tai šitą kaip tik žinot mažiau kam tokia. Pagal ūkį ir svorę, ne? Po mėnesio gal praeisim prie šitų. Aš priemo galvoju gal tą žalę. Apvalesnė jinai. 4 eurus. Ką? 4 eurus jinai. 4 eurai? Gerai. Ekstra proteino 30 gramų. Gerai. Kip. Atėjau į salę, dar buvo pakankamai šviesų. Dabar išeinu iš salės, tai jau temsta. Tai viena iš tų priežasčių, kodėl reikėtų man keltis 4:30. Tai rytinė ta būtų laiko dalis, per kurį sumontuočiau vlogą. Tada jau ryte einu pasportuoti, tada pavalgyti ir dar turi realiai visą dieną idėjams generuoti ir panašiai, nes, nu,
kai daily vloginė, tai turi kiekvieną dieną sugalvoti, ką nori parodyti ir tas reikalauja ir laiko, ir idėjų, ir mąstymo. Tai jo, reikia blembački bandyti gultis 10, keltis 4:30. Manau, žymiai produktyviau išnaudočiau tą visą dieną, nes kadangi dabar grįžtų vėl į sportą, vėl į mitybą, 4-5 valgį per dieną, sportas porą valandų, tai iš karto laiko resursai krenta, bet kokiu atveju smagu grįžti į sportą. ₹160 krūtinėlės, ₹150 makaronų ir ₹100 agurkų. Nieko rimto, bet pradžia nebloga, sakyčiau, turint omeny, kas matė mano kelionės programą. Niukas, nikeliukai. Tai jo, iš dalies, kai išvalgau ir keliauju, tarp asmenė kelionės ir tas man maistas yra, taip jisai nėra sveikesnis. Bandelės, nikeriai, krosanai, tunas, varškė grūdėta, suogienė, batonas su nutella, tai man realiai buvo atostogos. Aš mėgau tokį maistą valgydamas ir fainai. O dabar jau kai grįžti, tai nu bet, ką, reikia jėsai valgyti, kad svoris užaugtų ne riebalinė masė, o raumeninė masė, tai norisi išdirbti kūną ir netrodyti aptešlyjusiam. Todėl taip ir valgau švariai. Na, o grįžtant prie mano štai šito trikojo, tai va, kas patogu, kad šita galva sukiojasi 360 laipsnių, tas bumbulas jisai sukiojasi ir čia yra kriuklylys, tai gali greitai kamerą išsitraukti, nusimti. Ir šitas modelis, pataikau kadrą, šitas modelis yra vadinasi 3K Pro, buvo pirmesnė versija 3K tiesiog, bet visi šitie nareliai buvo iš plastiko, todėl kad atlaikytų tą patį svorį, ką rašo šitas daikčiukas, gali išlaikyti 3 kg. Nu taip čia rodo, nes šitas trikojas yra labiau skirtas jau tokiems didesniems fotoaparatams ir panašiai. Tai kadangi būdavo pirmesniai versijų plastikiniai nareliai, tai būdavo ir storesnė ir didesnė, kas atimdavo daugiau vietos ir panašiai. Tai aš pagalvojau, man verčiau reikėtų imti Pro kitą. Ir automatiškai Jobis padarė šitą tripodą iš aliuminio. Tai šitie nareliai visi yra aliuminiai ir aptraukti guma, kas leido sumažinti tuos narelius ir žymiai kompaktiškesnį padaryti. Tai principe šitas vien kojos kainuoja apie 100 €. Ir nu, aišku, dar priklauso nuo parduotuvės ir pati galva irgi 50-60 € kainuoja visas šitas viršus. Be jo, tai sakau, galima vos net 2x pigiau nusipirkti. Bet tada komplikuočiau, tam kamerą nusisukinėti ir panašiai, todėl jau ėmiau su kriuklylys galva. O dabar plius, kai ta prasme, mano kamera tokia yra mažytė, tai aš galiu su viena ranka net laikyti, ta prasme, ir be jokių problemų. Nelabai čia lankstosi. Na, aišku, lankstosi, bet labai gan tvirtai ir žiauriai patogiai. Nu, žodžiu, geras daiktas. Tai tikiuosi laikys gerai. Nereikės mesti šiukšliadėžę sulaužyto po mėnesio laiko. Ne, šiaip tai jisai kitiems laiko metais, tai tikiuosi man laikys. Dabar ką reikėtų man pasidaryti, tokį update'ą manau prieš tos kameros, nu, bet nes vis tiek dabar greitų dar metų taip neišės greitai gauti kameros. Tai manau, kito mėnesio update'as bus mikrofonas. Ir tai, pavyzdžiui, Canonas nepadarė, kad galėtum iš viršaus primontuoti mikrofoną. Jisai padarė džeką, bet negali primontuoti jo. Tai yra YouTube pilno tutorialų, kaip ant kameros šono. Ten priklijuoja, prijungia, žodžiu, prichimičina, bet visai neblogai gaunasi, nes, nu, vis tiek yra ta garso kokybė prastoka vis tiek iš tos kameros ir, nu, jūs patys pastebite, ypač kai važiuoju dviračiu arba
kažkur vėjas stipriau pučia ir tos... Šniokščiamas tai labai labai atbaido tą žiūrėjimą. Mikrofoną reikia būtinai. Tai bandysiu jį įsigyti, ten irgi gausis biškiai sumelio. Nu, ne, jaučiu gausis gal net pigiau negu šitas trikojis. Tai tada jau turėsiu tokį kaip ir pilną komplekčiuką. Tai taip sakyčiau, jeigu kita dviračių kelionė, gal imčiau vėl power shootą. Tik tais, nu, žinoma, geresnį su geru autofokus ir panašiai. Jeigu va, išeis viskas gerai ir su baidarė, tai baidarė jau tada, manau, DSLR arba veidrodinė, nes baidarės keliavimas yra žymiai paprastesnis. Žymiai paprastesnis, žymiai lengvesnis ir žymiai stabilesnis, tai kas tau leistų tą kamerą kažkur prisitvirtinti ar prieš į save pasistatyti ir nebūtų jokių vibracijų ir panašiai, kaip dviračių važiuoja. Na bet čia žiūrėsim dabar, kitą savaitę pradėsiu derintis reikalus, žiūrėti kaip čia kas, kur, ateities planus, tai gerai, tai ką, gero jums vakaro, einu ilsėtis ir gero jums penktadienio. Peace.